Nors už lango žiema, daugelis iš mūsų svajoja apie poilsį saulėtoje pakrantėje prie jūros. Deja, Lietuva negali pasidžiaugti galimybe mėgautis saulę kiaurus metus. Tačiau, kai tik ateina šiltasis metų laikas, visi išsiruošiame į pajūrį. Lietuvoje kone populiariausi kurortai yra Palanga ir Šventoji. Kasmet šie miestai pritraukia didžiulį kiekį turistų. Tačiau, kuri iš šių miestų žmonės mėgsta labiau? Šiandien mes jūsų klausiame, kas geriau – Palanga ar Šventoji? Eime! Kas geriau – Palanga ar Šventoji? Palanga. Kodėl? Nežinau. Šventoji man nelabai patinka. Palanga. Palanga. Kodėl? Šiaip gal žmonių šurmulys. Sakyčiau Palanga. O kodėl ne Šventoji? Palangoje yra daugiau viešbučių, labiau gal pritaikyta turistams, daugiau vietų yra kur nueiti, skanių restoranų. Palanga. Kas geriau, Palanga ar Šventoji? Šventoji gal. Šventoji, truputį ramiau tenai negu Palangoje, mažiau žmonių, gal truputėlį ir paplūdimys daug platesnis. Palanga. Kodėl ne Šventoji? Palangoje daugiau kartų kažkaip teko būti. Palanga. Nežinau, gal Šventoji. Kas geriau, Palanga ar Šventoji? Absoliučiai viskas, bele tik jūra.